Sveiki sugrįžę į mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas čia esate pirmą sykį, malonu Jūs matyti. Kviečiu tapti mano kanalo nariais, bei taip mane paremti, man tai reikštų labai daug. Jums tai kainuotų tik 99 € į mėnesį ir už tai Jūs gautume daugiau video iškart, Jūsų komentarai visad būtų pastebėti, tai tikrai kviečiu prisijungti. Taip pat kviečiu apsilankyti mano Vintede, Gerdaris, ten galite įsigyti rubelių ir daiktų, kuriuos parduodu, tai taip pat mane paremtumėt įsigyjant iš ten. O šiandien aš atsiprašau už tai, kaip aš atrodau, nes aš sergu, aš jau visada sergu, bet dabar sergu kažkuo panašaus į peršalimą ar gripą, nes tiesiog skauda gerklę, nosis susikišus ir taip toliau laužo sąnarius, bet aš turiu jums temų holą, kurį noriu išpakuoti kartu su jumis, nes iš tikro aš biški sukčiauju. Nes gal pradėsiu nuo pirmo holo dalyko, tai tą, ką aš esu dabar apsirengusi, tai yra dviejų dalių pižama. Ir aš tiesiog negalėjau išlaukti, nes vakar gavau siuntą ir tiesiog iš karto įsidėjau. Ir aš tai jau jums parodysiu, kaip atrodo. Žodžiu, tokia dviejų dalių pižama. Ir jinai žiauriai maloni, patogi, labai gražiai atrodo. Iš tikrųjų atrodo kaip tiesiog rūbas. Tai... Jo, aš negalėjau ištvert, neužsidėjus jos, tai šiek tiek sukčiauju, bet labai labai tiesiog norėjau užsidėti šitą pižamą. Ir kitas dalykas, kurį prapakavau, bet tik vieną, yra dar kiti, tai parodysiu, kaip vis reikia suvesti. Žodžiu, čia yra tokie aliejiniai, eterinio aliejo uostimas, aš nežinau, kaip kitaip pavadinti, tiesiog įsikiš į nosį ir kvepuoju. Čia yra mėtų aliejus. Ir kitų aš nemėginau, galvojau pamėginti kartu su jumis. Man atrodo, čia yra greipfruktas ir dar kažkoks vienas. Ir kaip tik dabar man kai įsikišusi nosis, tai labai gerai. Aš dėl to tą mėtą pasiėmiu iš kart, nes aš kažkada esu Lietuvoj tokį nusipirkus. Ir labai padėjo, kai yra vat, užsikišusi nosis ar sloga. Atsiprašau dar už savo balsą dar kartą, nes sakau, jaučiukit šneku, ne taip kaip visą. Gerai, kokie čia du yra kiti? Vienas yra lemongrass aliejus, tai nežinau, kaip lietuviškai lemongrass įsiverčia. Citrinų žolė, citrinų žolė, va. Gerai. Šitas labai saldžiai kvepia, labai šitas geras toks. Irgi atmuša viską, bet saldžiai kvepia. Ir paskutinis yra greipfruktas, kaip sakiau. Tai žiūrim. O, šitas koks geras. Šitas toks jaučiasi per kvapą, tas citrininis toks duoda citrininį tokį efektą. O, iškart atrodo geriau kvepuoju. Tai jo. Toks keistas dalykas, netyčia užmačiau temu, tai gerai, kad pasijėmiau, nes tikrai, vat, kaip sakant, dabar šiai progai, kai sergu, tai kaip tik visus panaudosiu. Tikrai labai patinka, labiausiai gal dabar patiko tas greipfruktas, nes toks išskirtinis kvapas. Tai jo, tokie dalykėliai į nosį, o daugiau jau viskas, nieko kito nežiūrėjau visiškai, tai žiūrim, ką aš čia dar esu įsitakęs, nes nebepamenu. Kažkas supakuota, kažkoks kaip pieštukas. Kas čia dabar ir pieštukas? Liquid Eyebrow Pencil. Ai, čia toks su... kokia tamsi spalva. Bet labai gerai piešė. Žodžiu, čia antakiam tas markeris, bet... Nu, nebūtinai jam tokiam naudoti, aš pagalvojau, gal galima kaip eyelinerį panaudoti, arba kai darau savo tos apgamus netikrus, tai jo, gan gerai piešė, good dalykėlis. Gerai, žiūrime, ką turime toliau. Gerai, čia visiškai neįdomus dalykas, kai žiūrite mano kanalą, nes aš tiesiog nusipirkau į priekį, čia tie tokie dalykai, kur užsideda ant rankų, kaip plaunės veidą, kad vanduo nenutekėtų per rankovę, tai tiesiog užsidedė ant šitos vietos,
Tai aš dabar turiu dar vienus, bet jie po kažkiek laiko įsitampo ir nebe taip gerai laiko. Tai aš į priekį tiesiog nusipirkau, nes visat naudoju, tai galvoju, turėsiu į priekį, kaip sakant, gerus. Gerai, turime. Ką turime toliau? Net nežinau, kas čia yra. Ai, gerai. Čia yra pėdkelnės juodos, bet čia tos tokios pėdkelnės, kur turi tą vidų, tokį ir kai jos susideda, turėtų atrodyti kaip... Ai, bet persišviečia. Jos turėjo būti šiek tiek storesnės, man atrodo. Nu, bet žodžiu, kai užsidedi, persišviečia ta kūno spalva, tai atrodo, kad plonesnės. Nu, žodžiu, nėra jos visiškai plonas, bet aš maniau, kad bus šiek tiek storesnės. Bet jo, šitą prasme, rudenį kaip tik, vat, kai užsidedi kokį nors ilgesnę maikutę, nu, ne maikutę, labiau kaip suknelė tokia, ir papačia šitokias pėdkelnės, arba sijoną kokį nors, tai tikrai susinešios, man rodos, per rudenį, tik tiek, kad sakau, maniau, kad jos storesnės bus. Nu, bet nieko, ką padarysiu. Gerai, žiūrime, ką turime toliau. O, čia nagam dalykėlis toks, nežinau, kaip kam yra, bet man labai dažnai įauga kojos Iš naujo pradėsiu sakinį, nes vopšie kažką nesąmonė pasakiau. Man dažnai įauga kojos didžiojo piršto nagas. Va, ką norėjau pasakyti. Ir kai vis aš prisižiūriu tuos nagus, apsitvarku, apsidildau, žodžiu, nusilakoju, bet čia yra šitas dalykėlis skirtas grinai, vat, kai reikia atkelti tą įaugusį nagą ir, žodžiu, išvalyti visą tą šoną aplink nagą, tai čia yra toks metalinis dalykėlis. Aš neturėjau tokio, turėjau tokį biškį aštresnį, čia toks, matot, užapvalintas. O aš turiu tokį aštresnį, tai būna, kad aš netyčia savo įsiduriu tą labai jautrią odą aplink ten. Tai man reikėjo tiesiog to tikro, kaip sakant, dalykėlio, tai dabar pagaliau turėsiu. Gerai. Va, dar vienas dalykas nagam. Čia yra tokios kaip lazdelės su vatangalu, kai reikia aplink apsivalyti, aplink nagus, kaip pavyzdžiui, jeigu lakuojas ir šonas aplakuoja, tai galima su tokiu labai gerai nusivalyti. Šiaip galima ir prie makiažo naudoti, kai nori kažką, kaip sakant, pavalyti prie akių ar dar kažką, bet aš labiau pasiėmiau, kad kai dažausi nagus, naudoti. Gerai, kas dar čia yra? Tik vienas daiktas? Tuščia. Čia yra kojinių komplektai. Man rodas 10 porų kojinių. Man reikėjo labai, nes mano kojinės visos, kaip sakant, kažkaip dingsta tos kojinės, kurias pagrindė nešiojo. Pavyzdžiui, aš pagrindė nešiojo juodas arba baltas kojinės ir turiu šiaip ten kokį nors spalvotą. Tai tos spalvotas niekad nedingsta man. Bet tos baltos ir juodas, nu, visas susinešioja. Ir čia tokios kaip, čia man rodos norėjo pafeikinti Nike ženklą. Bet jo, tiesiog baltas tokios kojinės. Ir tokios pat juodos su baltu. Nu jo, čia tikrai man rodos norėjo Nike ženklą padaryti, bet gavos tiesiog kažkoks kringelis. Tai 10 porų. Labai man susinaudos gerai rudenio žiemos sezonai, nesakau, nu... Aš nežinau, kaip jum, bet man tai visą laiką tos kojinės, atrodo, dingsta. Čia yra kaip tas mimas, kad visą laiką, kai skalbi kažką, tai išskalbi, atrodo, įdėjai dvi kojinės, o kai jau reikia išimti, tai išėmė tik tais likus vieną kojinę, kažkaip stebuklingai praryna jas skalbimo mašiną. Aš nežinau, kas čia yra, bet man, sakau, jėgingesnis tas dalykas, kad man spalvotos tos kojinės, kuriuo aš retai nešioju, nu, užsidedi namuose, pavyzdžiui, kai būni, kai nereikia prie outfito derinti, tai jos niekad nedingsta man. Bet po tos, va, kur tikrai reikia nešioti, o kaip čia taip viena kojinė kažkokia išvirkščia. Viena kojinė išvirkščia. Kaip random, visos normaliai sudėtos buvo viena išvirkščia įdėta. Okei. Aš čia susidedu iškart į poras jas. Bet jo, šiaip labai
tokios paprastos kainytės, kokių ir norėjau, ne per trumpas, ne per ilgos, tokio vidutinio ilgumo, labai gerai. Tai toks šį kartą temu holas. Aš net nežinau, ar aš pasakiau priegi, kad aš darau temu holą. Pūki. Tai va. Temu holas tok. Jeigu jums patiko, būtinai palaikinkit, pasubscribinkit ir paspauskite tą varpelį, kad visat pamatytumėt mano video. Taip pat pasiekite mane Instagram'e gerda.ris bei TikTok'e gerda.ris. O dabar iki ir iki kito video.